Taip gražu, viskas žydra, šalo, gerokai šalo. Kiek čia pas mane rodo termometras? 12, nu aš jaučiu, kad daugiau, kaip termometrai daugiau rodė. Saulutė, taip senai matyta jinai, taip kad tai išlenda. Šiandien išlenda. O, tikras ruonis, be minus 20, sekantį nevažiuoja. Gabrielis laimėjo loteriją. Jo, čia tada loterija, kurios nelabai norėjau laimėti, bet visko pasitaiko. Bet laimėt, visada smagu. Naudodam visus progą, kad mane filmuoja, noriu persis linkėjimus Alytui, Radviliškiui, Kaunui, Marijampolė ir Šilutė. Tai tie miestai, kuriuose maudosi kiekvieną dieną. Tai tada Jūratė, Dariau, Andžėjau, linkėjimai. Šešta diena bus, šiandien labai šalta. Kai kurie sako, kad yra 20, kai kurie sako, kad yra 16. Tai, žodžiu, yra kažkas tarp 20 ir 16 laipsnių šalčio. Man atrodo, pirmą kartą maudysiuos kitaip šalta, bet šiaip jakėte, tai jau lindęs tiek kartų, kad tikrai jau nebaisu. Tik tai jaučiu vis tiek, kur nors prišalsiu kokią koinę. Ką, maudytis tokiu oru? Na, tai taip. Ką, jau ką, šitaip šalta, negi maudytis? Ne, mes pažiūrėt atėjom. Sveikas. Pirmą kartą maudysiu? Pirmą. Gal, nežinau, dar reikia pažiūrėti. Baisu. Baisu? Nu, baisu, aišku. Oho, tadas. Kaip čia viskas, ir neoprenės, pirštinės? Nu. Ką dabar du apšalus? Mazda, mašina neusikūrė. Sveikas. Čia bus įdomu, ne? Aha. Šaltuma. Nu, tai kitas rytas tavo. Nus, bedarant apšilimą, vėl užtraukė leduką. Plono, plono leduką. Oi, kaip šilta. Ei, pirmas kartas. Geras. Baisiau buvo ant kranto, negu dabar. Limpa rankos ir jas tovo. Turim vėluojantį, bet užtad bus daug dėmesio. Kelintą kartą maudysias? Pirmą. Geras, nuvarom. Nerk. Susitinkam čia rytoj 9 valandą, savaitgalį 11 valandą. Prie Žiulio ežerų. Gal jau bus, nebus taip šalta. Aš šitą rytę, man paėmė, būna toks efektas, tiesiog, nu, dar kraujas.